Aš tik pasakysiu, kas ten yra. Per internetą galima, bet 4,8% ir Lietuvos valstiečių žaliųjų. Vertinam tikrai pozityviai ir iš tiesų noriu padėkoti rinkėjams, kurie nepaisant viso populizmo ir kartais nuožmios kritikos vyriausybei, kurią girdėdom iš oponentų, iš tiesų išsakė savo paramą tam, kad atsakinga politika toliau būtų tęsiama. Ir be abejo, kad labai daug lems antrasis rinkimų turas. Tai čia noriu priminti, kad praeituose rinkimuose 2008 metų rinkimuose Tėvynės sąjunga gavo pirmajame rinkimų turė, balsuojant už partiją, panašų procentą balsų, gavom tada virš 19% visos rinkėjų paramos, dabar gaunam beveik 17%, o antrajame rinkimų turė prie tų 18 mandatų, kuriuos gavom balsuojant pirmajame rinkimų turė už partijas, mes papildomai gavom 27 apygardose laimėjome. Tai šiuo atžvilgiu aš manau, kad antrasis rinkimų turas iš tikrųjų tokiuose rinkimuose, kuriuose 3 partijos, Demokratai, Darbo partija ir mes gavom pirmajam rinkimų turė labai panašų balsų skaičių, viską lems antrasis rinkimų turas. Kur jūs jaučiatės stiprus, kur tos apygardos, kur jūs tikrai turėtumėte laimėti? Aš galiu pasakyti, kad ir kiek jaučiam iš tiesų pagal visas tendencijas, tai tendencijos išsilaiko tos pačios, kokios buvo prieš 4 metus, didžiuosiuose miestuose, galbūt šiek tiek žmonės, kurie yra labiau išsilavinę, be abejo tremtiniai, visada pasisako labai tvirtai už atsakingą politiką. Tai šiuo atžvilgiu aš nenorėčiau įvardinti kažkurių atskirų apygardų, bet manau, kad antrasis rinkimų turas gali iš tikrųjų būti mums taip pat pakankamai sėkmingas ir aš tikėčiausi, kad tuo pačiu bus garantuotas ir tęstinumas tų darbų, kuriuos valdanti koalicija iki šiol vykdė. Galėčiau pasidžiaugti iš tikrųjų mūsų partnerių, liberalų sąjūdžio sėkme, jeigu pasitvirtinsite tos pačios apklausos. Ir tai reiškia, kad iš tikrųjų mes turime visas galimybės po antro rinkimų turo toliau galvoti apie tai, kaip garantuoti mūsų darbų tęstinumą.